Lietuvos kariuomenės vadas generolas Valdemaras Rupšys teigia, kad nuspręsta naujajam Lietuvos kariuomenės poligonui ieškoti naujos vietos. Anksčiau buvo skelbiama, kad poligonas turėjo atsirasti Telšių, Akmenės, Šiaulių ir Mažeikių rajonų sandūroje. Poligonui iš viso reikėtų apie 20 tūkstančių hektarų ploto. Tokiu atveju jame galėtų pilnavertiškai treniruotis bataliono dydžio vienetas. Akivaizdu, kad sprendimą lėmė kilęs nemažas pasipiktinimas. Vietinių gyventojų teigimu numatytoje vietoje yra derlingos žemės gamtos objektai. Kariuomenės vado teigimu, nauja poligono vieta galėtų būti nebūtinai vakarų Lietuvoje. Mūsų nuomonė šiuo metu apskritai sunku bus surasti tinkamą vietą, nepažeidžiant kažkieno interesų. Žemės gražintos, vykdoma žemės ūkio, rekreacinė ir kitos veiklos. Apskritai, rečiausiai gyvenamos ir žemiausio našumo yra rytų Lietuvos teritorijos. Tačiau čia yra nemažai vertingų gamtos objektų. Be to, čia ir taip jau yra didelis karinis poligonas, šiuo metu plečiamas Pabradėje.